ypač gynyboje, bet iš kitos pusės labai jaučia daug toks periodas, kur susidarė labai daug kontūrų ir tikrai nėra lengva. Lygiai buvo daug gerų momentų, išnaudojant kai kuriuos savo pranašumus, kamuolys kartais judėjo tikrai labai gražiai. Bet gynyboje padarė per daug klaidelių, tokių, kaip sakant, negalvojant ir tikrai Pasvalys daugiau mažiau laikėsi rungtynėse. Bet svarbiausia, kad žaidėm visi, svarbiausia, kad jauni žaidėjai įnešė kažkiek tai energijos ir darom palisėti jaunimui. Jo, reikėjo duoti vis tiek kažkaip biškį truputį. Reikėjo duoti pažaisti Antanui ir Robertui ir tikiuosi, kad bus tu jisai taip toliau įdinės į ritmą ir sakau, visai gerai dabar žaidžia šiuo metu, taip pat svarbu kažkaip tai kitų žaidėjų indėlis ir kad jie gautų žaisti. Jisai vis tiek, sakau, mes esam, sakysim, su Varnu 14, esam visi lygus. Aš noriu, kad jie suprastų, kad kuriuo momentu mums tikrai reikia visų. Sezonas ilgas, sezonas yra 80 rungtynių. Mums reikia ir Valinskų, ir Aizėjos, tikrai reikia visų. Ir kuo daugiau bus galimybių, tuo norėtume, kad į paskutinę sezono stadiją geriausi žaidėjai ateitų šviežesni. Tai yra tik tai vienas kelias kažkur kažką rizikuoti ir duok polisų ir žaisti su jaunesniais tarpant visą. Ne visą. Ne visai prie važuomų taikymus, sakau, daugiau atšmikėti nebūtų. Šiandien buvo retas atvejs, kai pralaimėjote Falkas, kaip manote, kokios nuo priežastys? Reiškia, Pasvalys daugiau atletiškesni negu CSKA, negu Galatasarajus, negu Fenerbahce ir taip toliau. Nu, iš kitos pusės sakau, vyrai yra žmonės ir kiekvienas rungtynės apšok kažką apstumdyti, apibėgti, pademonstruoti didesnį norą, ko gero nėra įmanoma. Taip kad vėlgi aš stengiuosi žiūrėti žmogiškas pusės ir jie nėra rungtynės.